Būkite pasveikinti įsijungę šią tiesioginę transliaciją iš Vilniaus Jeep Arenos, kurioje savo jubiliejinį 30-ąjį BetSafe LKL pirmenybių sezoną pradeda namų rungtynėmis. Lygos čempionai Vilniaus ryto krepšininkai šį vakarą čia namuose priimantys svečius iš uostamiesčio Klaipėdos Neptūno ekipą. Mes tikrai skaudus smūgis Klaipėdos Neptūno rotacijai. Puikus Janavičius perdavimas Vailiui ir... Įsikeitimas ginamais įsivyko. Radzevičius atžiūrės į kairę ir 3+1. Ir čia į greitą polimą jau metasi Vilniaus rytos. Justas Osteris. Užbaigia Kairys ir Uleckas. Ir Girdžiūnas, tritaškis greitajame polime. Pūdėlgi Rokui Guščiui. Vieno vienintelio taško skirtumas ir čia Matas Vaitkus apiplėšė Benedeką Varadį ir įridena kamulį, persverdamas rezultatą Klaipėdos Neptūno naudai. Vagystė viduriai aikštės, viduriai baltos dienos, nedovanotina vengro klaida. Žaibiškas rezultatyvos Vilniečių atsakymas, Vilniečių žaidės. Puikiai Margiris Normantas skaito varžovų veiksmus ir Margiris Normantas kyla į orą. Grįžta Deividas Gailius, čia tapomas kamuolys ir Džervisas Williamsas buvo netoli tikslo, tačiau ataką reikia tęsti toliau. Dar tikslo pasiekė ir pasiekė dar didesnė vertė. 15 minučių, kaip dabar Vilniečiai nesusikalba gynybos reikdu. 5 iš 9 tritaškių ir 7 iš 20 tritaškių, tad grinai tolimais metimais. Maitinasi ir šiuose rungtynėse tiek gražybėjo atletinkų. Gynyba, Klaipėdiečiai. Tadas prieš Mineikį. Vyksta susikurti erdvės metimui, galiausiai atlieka labai sudėtinga. Vėl kabina balioną, Vailį šį kartą nekokybiškas perdavimas. Tokiu pat atsako ir Tomas Lekūnas, bet Markusas Fosteris randa būdą sukraipyti. Lekūnas, Fridriksonas lieka prieš Roką Gustį, Margiris Normantas pražanga ir dar du. Ryto kapitono taškai. Paskutinės ketvirčio sekundės ir Lukas Uleckas tęsia Klaipėdos Neptūno agoniją. Vėl tas pats derinys, vėl ispaniškas pikendrolas ir atšokęs Mineikis. Matas Vaitkus prie Gyčio Masiulio randa Varadį. Būdą įmesti kamulį Masiuliui, galiausiai sulaukia atsakomojo perdavimo ir smeigia 3 taškus. Uleckas ir jį sustabdo be pražangos Vailį. Spūdingas gynybinis epizodas. Ir čia 5-4 atakavo klaipėdiečiai ir surado Nojų Mineikį. 3. Nojaus. Malmonių užtvara Vaitui. Ir ištas tolima metimai labai netiksliai. O čia Tomo Lekūno. Fridriksonas turi daug erdvės ir tą erdvę verčia 3 taškių. 93-67. Toks yra galutinis šių rungtynių rezultatas.